Rugsėjo 9 dienos penktadienio laidoje Kėdainių rajono savivaldybė kviečia kraštiečius taupyti elektros energiją. Babėnų šilą tvarkys kėdainiečiai. Rimo Girskio taurį iškovojo šeimininkai Nevėžis Optibet. Drastiškai kylant elektros kainoms, kol kas mūsų rajono savivaldybė biudžetinės įstaigos didelių nepatogumų nepatiria. Sąskaitos iki vasario mėnesio neturėtų per daug išaugti. Šiuo metu, bent jau iki ateinančių metų vasario pirmos dienos, Kėdainiuose situacija šiek tiek geresnė. Aš turiu galvoje biudžetinės įstaigas, tame tarpe ir savivaldybės administraciją, nes mes turime galiojančią sutartį, pagal kurią iki ateinančių metų vasario pirmos dienos mokam buvusiomis kainomis. Diskutuojam ir tarėmės, kaip bus toliau, būtent kas liečia energijos taupimą ir ne tik elektros energijos, bet ir šilumos taupimą. Tikrai vyksta, ne vieną kartą jau vyko diskusijos. Na, turiu paminėti galbūt tai, kad mes, kabutėse sakau, galbūt, ar galima taip sakyti, kad šiek tiek pralenkėme laiką ir tikrai keičiame šviestuvus, esamus šviestuvus, ypatingai mieste, į energiją taupančius. Tai šiais metais vykdomas projektas Kėdainių miesto gatvėje apšvietimo modernizavimas, kaip turbūt gyventojai pastebėjo, jau kai kuriuose gatvėse pakeisti šviestuvai, tai yra bus pakeistos ar naujai sumontuotos 66 atramos bei 793 LED šviestuvai. Rangos darbus atlieka UAB Elektros Automatika ir darbų vertė 266 tūkstančiai eurų. Taigi tie naujieji šviestuvai ne tik bus išvaizda jų gražesnė, bet tikrai padės sutaupyti net iki 0,13 gigavatvalandžių per metus. Be to, didelė dalis šviestuvų į ledinius buvo pakeista ir kaimo vietovėse. Šiuo metu taip pat vyksta projektavimo darbai dėl Gudžiūnų geležinkelio stoties gyventojo gyvenvietės apšvietimo bei Pagirių aikštės. Didžioji dalis įstaigų pirko elektros energiją centralizuotai, tai yra 53 įstaigos, kaip minėjau, iki vasario pirmos dienos už elektros energiją mokės buvusiomis kainomis. Na, o naujo konkurso sąlygos jau ruošiamos ir nuo vasario pirmos taip pat bus centralizuotai teikiama elektros energija. Be abejo, mes nei kiek turbūt nebejojom, kad kainos bus žymiai didesnės negu šiuo metu, bet tie žingsniai daromi tokie. Svarstom ir kitus variantus, jeigu tikrai nuo ateinančio pavasario kainos pakils tiek, kad mes neturėsim lėšų susimokėti, galbūt teks mažinti kai kur šviestuvų skaičių, kaip jeigu kas pamenat, prieš keletą metų buvo degė tik tai kas antras šviestuvas, galbūt reikės trumpinti laiką kažkur aikštėse, stadionuose, dar kažkur, bet šiaip mieste pačiam apšvietimo laiką trumpinti tikrai neplanuojam ir bent jau iki vasario pirmos dienos gyventojai neturėtų baimintis, kad sumažės apšvietimo laikas ar dar kažkas. Tikrai to neplanuojam daryti. Prašoma elgtis kaip įmanoma taupiau, mažinti elektros suvartojimą. Na, galiu kalbėti apie savivaldybės administraciją. Tikrai visi skyrių vedėjai, visi aptarnaujantis darbuotojai spėti, kad kiek įmanoma degintų šviesą būtent tamsiuoju paros metu, tai anksti ryte arba vakare, kiek įmanoma mažiau naudotųsi kondicionieriais ir panašiai. Tai apie tokius taupimo būdus įspėti ir visi įstaigų vadovai, visi seniūnai, tai kažkiek tas taupimas vyksta, bet, kaip sakiau, iki vasario pirmosios mums nėra toks aktualus, nes mes mokam senosiomis kainomis. Viena energijos taupimas, kita investicijos į saulės energiją. Taip, čia jau pirmieji žingsniai, kaip žinoma, padaryti, tai Šėtos gimnazija, Aušros pro gimnazija, Kėdainių ligoninė jau turi įsirengę saulės baterijas, bet to tarėmės su pasamdytais konsultantais dėl saulės energijos parko. Jeigu pavyktų gauti europinį ar kitokį finansavimą, tikrai norėtumėm visoms savo įstaigoms elektros energiją tiekti būtent iš taip vadinamų saulės parkų. Dar birželio mėnesį buvo nuspręsta aplinkos ministerijos ir valstybinės miškų urėdijos
kad Babėnų šilas bus perduotas Kėdainių rajono savivaldybei, bet oficialiai dokumentai pasirašyti tik rugpjūčio pabaigoje. Deja, bet vasarą jis buvo lyg ir niekino. Tad daug tvarkos darbų buvo nepadaryta. Babėnų šilas iš tikrųjų yra mėgstamas mūsų krašto žmonių, ypač miestiečių. Tai dėl to ir buvo tikslas savivaldybei perimti savo žinion, kad galėtų padaryti dar įpatrauklesnių mūsų krašto gyventojams. Dėl to turbūt galima pasidžiaugti, kad ir po ilgo laiko tarpo, po gero pusmečio praėjus po vyriausybės nutarimo, kai jau buvo priimtas nutarimas, kad jį perduot Kėdainių rajono savivaldybei, galų gale po visokių biurokratinių procedūrų mes jau, sakykime, gal 3 savaitės turbūt, kai jau turime savo žinioje šitą šilą. Na, aš iš karto norėčiau dar kartą turbūt, jau ne pirmą kartą esu sakęs, nuraminti visus gyventojus, kad čia tikrai jokie benzopjūklai tikrai nebus užkurti, nieks nesiruošia čia medžių pjauti, jeigu kažkuris tai medis ir nugrius ir jisai nekels jokio, sakykime, nebus nugriuvęs jisai ant tako, tai jisai taip natūraliai tenai ir gulės iš tikrųjų, nes norisi, kad žmonės galėtų džiaugtis šito šilo. Norime padaryti, na, pirmai pradžiai jau yra ir šnekėta su seniūnu, iš tikrųjų, tais takais, kur labiausiai vaikšto žmonės, na, vis tiek turi būti įrengti solai. Solus tai nėra sunku šiais laikais įrengti, iš tikrųjų, žinant, kad mūsų miesto parke būna prigriuvusių uosių, tai uosi per pjovos per pusę turbūt daug nereikia sakyti, kaip galima nesunkiai padaryti gerus solus, kurie bus natūralūs ir tiks šitam parke. Be abejo, reikia pastatyti ir šiukšliadėžės, reikia pastatyti tualetus, sakykime, na, kad jie ir kilnojami galbūt būtų tos, kur biotualetus vadinamus, kurios mieste statom per renginius, reiktų irgi gal, sakyčiau, 2-3 vietose juos iš tikrųjų pastatyti, ten, kur labiausiai žmonės vaikšto. Aišku, takai turi būti prižiūrimi, yra aikštelė, kaip ir šitą, kurioje taip pat vat, matome mes, kad aplinko apsidairius, ne vieno solo nėra, na, o parką pamėgė ir vyresnio amžiaus seniorai tikrai vaikšto, na, tai paprasčiausiai reikalaujantis to dėmesio, ta prasme, kad ėjau, pavargau, turiu kažkur tai prisėsti, tai norisi padaryti, kad žmonėm būtų tos geros sąlygos. Aš noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kai kreipiausi per socialinius tinklus į žmonės, kad pareikštų savo pastebėjimus, norus, kažką, tai iš tikrųjų buvo daug sulaukta jų tokių, sakyčiau, gerų minčių, gerų pastebėjimų esu sulaukęs iš visuomenės sveikatos biuro, na, sakykime, prieini šitame šilė 4-šalė arba 5-šalė sangrįžą. Na, iš tikrųjų, tai gerai būtų, jeigu būtų nuorodos, kur jos nuveda, kilometražai būtų sužymėti, į kurią pusę pasukti viskas. Tai ir turim šiandien dieną dar planus, kad ir aplamai šito šilo schemas pakabinti keliose vietose, kur būtų aišku, kur tie takai nuveda, kur žmogus žino, kad didesnių takų ar mažesnių, siauresnių kažkur tai pasukas, kur tas takelis jį nuves viskas. Tai va, visą norisi daryti, kad tas Babėnų šilas būtų dar patogesnis mūsų gyventojams ir kaip sakau, nieko drastiško čia nesiruošime daryti. Be abejo, jeigu yra tokių, pats esu vaikščios ir matęs, yra tokių vietų, kur tikrai, na, sakykime, lietingos vasaros metu ar rudens metu, na, yra sunkiai praeinamos vietos, tai aišku, jas reikės užpilti. Taip kad visada laukiu iš gyventojų pastebėjimų, pamatymų, kur ką reikėtų daryti, nes iš tikrai tai viską labai naudinga informacija ir aš džiaugiuosi, kad ją gaunu. Babėnų šilą prižiūrės Kėdainių miesto seniūnyje, o jo sutvarkymui skirta 20 tūkstančių eurų. Miesto seniūnyje prižiūrės ir dar nebuvo oficialiai ir perimtas, bet jau šiemet jisai buvo miesto seniūnyjos jėgomis iš tikrųjų nušienauti, kai kurie tie patys labiausiai gyventojų lankomi takai. Tai ir ateityje bus miesto seniūnyjos rūpestis čia palaikyti švarą ir tvarką. Kėdainiuose vyko Rimo Girskio taurė, kurioje dalyvavo 4 BetSafe LKL klubai. Į finalą žengė Nevėžio Optibet ir Jonavos Bet klubai. Virginijaus Šeškaus komanda 69-62 nugalėjo Šiaulius, o kėdainiečiai 93-73 svečius iš Pasvalio. Labai džiaugiamės, kad šiemet krepšiniai metai yra tikrai jubiliejiniai, Lietuvos krepšinį švenčia 100-metį, Kėdainių Nevėžio krepšinio klubas 30-metį ir Kėdainių miestas 650 metų. Tai su tokia jubiliejinė įžanga mes pradėjom Girskio taurę ir labai džiaugiuosi, kad atsinaujinusi komanda. Miesto žmonės, jaunieji kolektyvai puošia Girskio taurės turnyrą. Girskio turnyrė tradiciškai stengiamės pakviesti kaimynus, tai Jonavos Bet krepšinio klubas, Šiaulių Šiauliai ir Pasvalio Pieno Žvaigždės. Tai yra visada prieš sezoninės varžybos ir komandos dar
lipdo kolektyvą, bet bet kokiu atveju turnyras tai yra turnyras ir visi stengiasi jame nugalėti. Finale svečiai Nevėžio komanda iškovojo pergalę įveikusi kaimynus iš Jonavos. Marketingo vadovė Audra Ginelevičienė sakė, kad tokių puikių akimirkų šiame sezone bus ne viena. Tad žiūrovai visuomet labai laukiami arenoje. Mes šiemet visą vasarą labai atsakingai ruošiamės, kad tokia nuostabi Kėdainių arena būtų tarsi Kėdainių miesto susitikimo vieta, miestiečių ir jie čia gražiai praleistų laiką, turėtų mielo gero krepšinio, o vaikų, jaunieji kolektyvai ir talentingiausi Kėdainių vaikai galėtų Lietuvai parodyti save, nes tiek Kėdainių Nevėžio krepšinio klubas atstovauja Lietuvos krepšinio lygą, kurio labai daug televizijos transliacijų, labai daug didelio žinomumo. Ir tradiciškai net nuo širdžiai kviečiu tikruosius krepšinio sirgalius ir įsigyti abonentą, nes jis lygiai dvigubai pigiau negu lankytis visos sezono metu ir pirkti bilietą. O Lietuvos krepšinio lygos 30-asis čempionatas jis labai įdomus, nes rugsėjo 24 dieną būtent Kėdainiuose atidaroma Lietuvos krepšinio lyga ir žaisim pirmasis šio sezono rungtynes prieš Lietuvos krepšinio lygos naujokus krepšinio klubą Vilkai, kuriame legendinis krepšininkas ir treneris Rimas Kurtinaitis, pakankamai aukšto lygio surinkta komanda. Penktadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite, nustatyta, kad Kėdainiuose yra geriausios materialinės gyvenimo sąlygos. Rajono švietime ir toliau lyderiauja. Rajone sumažėjo ir mirčių, ir gimimų. Miesto teritorijoje tyčia padeginėjami išdžiūvę žolynai. Rubrikoje Diena kaime – Ašarienos tvenkinio maudyklai 3 žvaigždučių įvertinimas. Krakių seniūnijos kaimuose tvarkomos kelių ir gatvių išdaužos. Liejamas ištisinis asfaltas. Skiltė ties riba ieškoma Babėnų Svirnelio padegėjas. Pravieniškių kolonijos bėglys sulaikytas Ramybės skvere. Kelio vingėje pirtus automobiliui sužeisti 2 suaugusieji ir paauglys. Josvainių seniūnijoje neramumai dėl deginamų bulvienojų. ESO pradeda masinį išmaniųjų elektros skaitiklių degimą. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį pristatyta Genovaitės Gustytės eilėraščių knyga 7 esatys. Skiltė laisvė veikti. Kėdainių bočiams 5. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13-42, telefonas 8609-12285. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800-820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos Liepų filiale rugsėjo 14-17 val. Buvusio kraštiečio Romualdo Kosmausko poezijos knygos Raitomis ant Pegaso pristatymas. Dalyvauja autoriaus dukra Dalia Beta Kosmauskaitė, Kėdainių krašto literatų sambūris ir vadovė Genovaitė Sereikienė, muzikuos Laima Žilytė. Rugsėjo 16-16:30 Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vyks renginys Miškininko diena. Algimanto Lūžos fotografijų ir Aurelijos Ozolinės piešinių paroda Lietuvos miškuose. Kraštotyrininko Ryto Tamašausko pranešimas
Kėdainių krašto miškų pavadinimai. Lietuvos agrarinių miškų mokslų centro doktorantė Vilma Živatkauskienė, Nevėžio slėnio Gojeliai agrarinė miškininkystė. Įspūdžiais apie savo darbą dalinsis Kėdainių miškininkų bendruomenė. Kėdainių krašto muziejaus tradicinio matų centre Arnetų name rugsėjo 16-14 val. 30 minučių atrask natūralius skonius ir spalvas. Natūralų ir sveiką maistą pristatys Serafinų šeima iš Dotnuvos. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje rugsėjo 16-17 val. Atidaroma Lietuvos dailininkų grupės individualistai tapybos paroda Spalvų atgaiva. Rugsėjo 19-ąją, spalio 19-ąją dienomis Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre Janinas Čemerienės iš Kupiškio rajono siuvinių paroda Gėlėtos godos. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos kemelyje arba trečio aukšto salėje rugsėjo 22-ąją 17 val. Susitikimas su poetu, eseistu, prozininku Donaldu Kajoku. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos aikštėje rugsėjo 24 dieną 14 val. Bibliotekos salėje arba kemelyje vyks susitikimas su daktaru Jokūbu Fišu, autoriaus knygos Aštrus protas sveikame kūne pristatymas. Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Arkos galerijoje eksponuojama Dainuojamosios poezijos festivalio ant Nevėžio kranto archyvų fotografijų paroda. Paroda vyks iki rugsėjo 30 dienos. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.